25-30% mano klientų sudaro žaliavalgiai, veganai ir vegetarai. Vėlgi, ar gerai blogai veganizmas, ar gerai blogai žaliavalgystė, ar blogai gerai vegetarizmas, ne šiandieną. Kituose video padarysiu, galėsiu paaiškinti detaliai, kas yra gerai, kas blogai ir kodėl blogai arba kodėl yra gerai. 25% klientai, ką tai atsako? Tai atsako, kad ten yra lygiai tas pats š ir turi žmonės begalę sveikatos sutrikimo. Jeigu laikaisi 100% veganizmo, 100% žaliavalgystės, 100% vegetarizmo, pagal knygutes, tu visiškai praktiškai esi ligonis. Praktiškai, kiekvienas, kai taip, esi 100% ligonis. Žmogus mityba neturi jokio pavadinimo. Prieš kelius metus, kai domėjausi, oficialiai reiškia, yra patvirtintų 30 tūkstančių mitybos, nu, jeigu angliškai ten tą žodį vartot dietos, ne, tai nes dieta visi galvoja, kad čia badavimas. Ne, dieta tai yra mityba, taip? Dieta, angliškas žodis, sakykime, dieta, reiškia, tai yra mityba. Ir 30 tūkstančių dietų yra patvirtinta šiai dienai visame pasaulyje ir tikima, manoma, kad apie virš 30 tūkstančių dar yra tiek pat nepatvirtinto, nežinoma. Ir dabar klausimas jums, kuri iš jų yra teisinga? Kuri? O atsakymas yra vienas, nei viena. Tarp tų 30 tūkstančių yra vegetarizmas ir veganizmas ir žaliavalgystė. Tarp tų 30 tūkstančių. Kodėl žmonės turi problemą? Kuri padėjo daugeliui žmonių išspręsti sveikatos problemas, bet jin taip savo nesusitvarkė. Kodėl? Todėl, kad ten yra netiesa. Ir jinai šiandien jau pripažinusi, kad tai nėra tiesa, ką jinai kalbėjo ir atsiprašė žmonių. Kodėl jų visų vegetarų, veganų, žaliavalgių nervinės sistemos yra sutrikusios? Tai, kad jie dirbo gyvenimo ratas, 4 nareliai, kalbėjau video pradžioje, ne? Vieną narelį pabandė užpildyti, bet visi likę 3 nareliai yra sugriuvę. Ar tu būsi sveikas, ar tu būsi energingas, ar tu būsi žvalus? Ne, nebūsi. Ne, nebūsi žmogau. Tik tai tavo begalinė meilė, begalinis proto valdymas, tavo minčių kontrolė, tavo nieko nevertinimas, tavo tobuli santykiai, kurios irgi yra menas, tik tai tai tave užpildo. Kai tu turi aišku tikslą, kai tu žinai, ko tu nori, kai tu darai tai, kas tau patinka, kas yra tavo aistra, bet kaip ir dabar, va, pavyzdžiui, mano sveikata, organizmas, kaip padėti kitiems žmonėms, yra mano begalinė kosminė aistra. Tai yra kosminė mano aistra. Dėl to aš tai darau, dėl to aš tai komentuoju, dėl to aš gaištu laiką, dėl to, kad yra mano aistra.